Labadiena, šį ypatingą savaitgalį su jumis sveikinasi Norvegijos žinių TV. Prezidentės sveikinimas tautai. Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė sveikino visus tautiečius su Lietuvos valstybės atkūrimo diena. Mėlėjai, šiandien ypatinga diena. Todėl sveikinu visus, kurie švenčia šią ypatingą valstybės gimtadienį. Tegul ši diena visada būna mūsų lietuviškos vienybės ir meilės tėviniai šventė. Esame ypatinga tauta, kuriai įgimtas laisvės troškimas. Tai, kad atlaikėme daugeliui pražūtingas istorijos audras, nėra joks stebuklas. Tai lietuvių nepalaužiamos valios ir vienybės rezultatas. Atlaikėme okupacijas, sibirus ir blokadas, nes mūsų širdyse įspaustas vytis. Todėl Lietuva buvo, yra ir bus. Šiandien esame laisvi ir turime savo valstybę. Bendromis jėgomis vos per kelis dešimtmečius sugebėjome pasiekti neįtikėtiną pažangą ir paversti Lietuvą europietišką valstybę. Greitai mums bus patikėtas ES vairas. Tai liudija tarptautinės bendruomenės pasitikėjimą Lietuva. Suvienė tai, ką turime geriausia. Visus iššūkius galime paversti galimybėmis. Žemaitiškas užsispyrimas, dzūkiškas darbštumas, suvalkietiškas sumanumas ir aukštaitiškas ryštas ir gebėjimas gražiai sugyventi su visomis tautomis daro Lietuvą savita ir stipria šalimi. Prieš 95 metus 20 Lietuvos vyrų sugebėjo suvienyti šalį ir patį susivienti dėl bendro tikslo. Tos vienybės kasdien reikia ir mums, kuriems teko kita misija – puoselėti nepriklausomą Lietuvą. Tik mūsų visų pastangomis galima sukurti klestinčią ir ilgaamžę valstybę. Todėl būkime vieningi ir susitelkime dėl to, kas svarbiausia. Ir neleiskime už mus spręsti svetimiems. Nemainykime laisvės į trumpalaikę naudą. Nei per rinkimus, nei siekdami energetinio savarankiškumo, nei kurdami tarptautinius santykius. Mes galime tai padaryti, nes esame stipri tauta. Mylėjai, branginkime tėvynę. Gyvenkime taip, kad niekas nedrįstų suabejoti mūsų laisvę. Nepriklausoma Lietuva ne dovana, o pareiga. Todėl saugokime ir puoselėkime savo valstybę. Su švente mus visus! Labai dėkojame už sveikinimą iš Sørlandet lietuvių bendruomenės. Jį taip pat galite rasti ant mūsų Facebook sienos. Lietuviška fotografijų paroda. Bergene Mindaugas studijoje susibūrė 7 fotografai, surengė pirmąją bendrą savo darbų parodą. Lietuvių tikinčiuosius kuruojantis kunigas Valdemaras Lisovskis Norvegijos žiniams parašė straipsnį apie tikrąją Valentino dienos kilmę. Šį straipsnį rasite mūsų Norvegijos žinių tinklalapyje. Norvegija turi kuo didžiuotis. Šiuo metu pasaulio biatlono čempionate, vykstančiame Čekijoje Novo Mesto mieste, Norvegija laimėjo 7 aukso ir 2 sidabro medalius. Norvegija su 8 medaliais pirmauja galutinėje rezultatų lentelėje ir panašu, kad jos niekas neaplenks, nes antra ir trečia pozicijas užimančias Prancūzija ir Ukraina turi po 5 medalius, iš kurių tik vienas aukso medalis. Auksiniai Tora Bergen ir Emil Hegle Svensson iškovojo po 4 aukso medalius. Šiandieną vyksta 2 paskutinės rungtys.
Arklieno skandalas. Švedijoje, Prancūzijoje ir Didžiojoje Britanijoje buvo prekiaujama maisto pramonės Findus lazanija, kuri savo sudėtyje turėjo ne jautienos, kaip nurodoma ant pakuotės, tačiau arklienos. Tai privertė sunerimti Europą. Be to, kad produktai buvo klaidingai sužymėti, mėsa nebuvo ištirta dėl vaistų likučių, turimo omenyje vaistus, kurie skirti arklių raumenų ir kaulų gydymui. Šaltais pusgaminiais prekiaujantis Findus išėmė iš prekybos šaltas lazanijas Didžiojoje Britanijoje. Nors Findus teigia, kad Norvegijoje prekiaujamos lazanijos sudėtyje arklienos nėra, vis dėlto lazanija imta šalinti iš parduotuvių. Prekybos centrai Rema Thyssen taip pat nebeprekiauja savo prekinių ženklų pažymėtą lazaniją, nors jo sudėtyje arkliena ir nenurodoma. Naujausiais duomenimis grinos arklienos lazanijoje buvo rasta net keliose iš įvairių prekybos centrų paimtose mėginiuose. Vasario 16 dienos proga emigrantų vaikus pasieks keli šimtai knygų. 39 lietuvių bendruomenės Europoje pasieks beveik 600 vaikams ir paaugliams skirtų knygų. Tokį projektą valstybės atkūrimo dienos proga inicijavo pasaulio lietuvių bendruomenės atstovybė Lietuvoje kartu su viena smulkių siuntų paslaugų bendrovė. Projektu siekiama padėti emigravusiems lietuviams puoselėti gimtąją kalbą, o taip pat pasveikinti su vasario 16-ąją. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki pasimatymo kitais kartais. Dėkojame kosmetologijai Kristinai Gauronskiniai, o šią laidą filmavome ką tik atidarytoje parodoje.